Papa, šiandien ir vėl veržiuosi jūsų ekranus tiesiai iš centrinio archyvo. Taigi nemiegam. Galite olimpiados dalyvį atvykę pasižiūrėti krepšininkų varžybų. Ir pajudam. Draugus ir Timothy Brooks'as. Koks dėjimas iš viršaus, tiesiog desertui plungęs publiką. Kaip jau turbūt supratote, šį kartą grožėsimės įspūdingais dėjimais iš viršaus. Galima žaisti toliau ir... Čia koks įspūdingas dėjimas! Galingų skrydžių buvo galima pasimokyti jau 1988 metais iš Vilniuje viešėjusio Atlantos vanago Dominyko Vilkinso. Matyt, Niko įkvėptas visus nustebindavo Vilniaus Sokolų atstovas Dainius Šalenga. Jo ir tarp Rolando Matulio Dainius Šalenga, taip galą kamuolį iš viršaus, trūkstami ir antrajame, tai yra trečiajame rungtynių kelyje, Dainius Šalenga. Netgi dėjęs nuo baudos metimų linijos per LKL dėjimų konkursą 2002 metais. Atsistoja, ploja Kaune, sporto galiai sutinka žiūrovai. Vilniečių džiugindavo ir Ramūnas Šiškauskas. Su Robertu Javtoku. Bei Arnas Lukasas su Andre Emetu. Šiauliečiai ir po šiai dienai prisimena Sigitą Birutį, o iš panevėžiečių kildavo Giedrius Jankauskas. Kauniečiai irgi turi savus dievukus, kaip Tanoka Biordas, ar po šiai dienai įdedantis Paulius Jankūnas. Bet, kaip visi žinome, dievas gali būti tik tai vienas. Taigi, keliamės į kovą dėl bronzos, kur svarbiausia yra nepersistengti.